Elektromobiliai. Turbūt dažnas pagalvoja. Neverta, mažai nuvažiuoja, ilgai krauti reikia, brangu. Ar tikrai? Šiandien Antanas taps e-mobilumo projekto vadovu. Klausite, kas tai yra? Antanas taip pat nežino, bet situacija greitai pasikeis. Labą dieną. Sveikas. Antanas. Simonas. Tai kur aš papuoliau, kokie šiandien planai ir ką aš darysiu? Papuoliai Ignitis, bet pirmiausia einam pasimatuoti temperatūrą. A, nu, neišvengiama dabar yra. Tai. Esu Simonas Žičkus, projektų vadovas. Esu atsakingas už saulės elektrinių, elektromobilių įkrovimo stotelių ir apšvietimo projektų priežiūrą. Įmonė Ignitis yra Ignitis grupės dalis. Įmonė vysto, yra didžiausia elektros ir dujų tiekėja Lietuvoje. Taip pat įmonė yra labai svarbu inovatyvi ir darni plėtra. Ar galiu tiesiog ateiti be jokių tenai mokslų kitų ir dirbti pas jūs, ar yra kažkokie, nežinau, mokymai pas jūs? Labai priklauso, ką tu nori dirbti. Jeigu nori būti, pavyzdžiui, dirbti inžinierium ar energetiku, tai vis tiek reikėtų pabaigti inžinierius energetikos bakalaurą. Taip pat labai svarbu, kad domėtumėsi savo, na, ta kryptimi, kurią išsirinkai, domėtumėsi naujovėmis, plus reikia kažkiek išmanyti IT sistemas. O tarkim, karjeros laiptais, jeigu va tas kilimas, kokios galimybės yra? Tai kiekvienais metais mes turime metinius pokalbius įmonėje. Peržiūrime užsibrėžtus tikslus, ar juos vykdėme, ar kaip sekėsi. O jeigu nori, tarkim, tobulėti, tai gali būti arba horizontalus, arba vertikalus tobulėjimas. Tai ką tai reiškia? Galima įmonėje, kadangi įmonės grupė yra labai didelė, tai galima, tarkim, tą poziciją pereiti į kitą grupę, aišku, priklauso nuo tavo gebėjimo. O tai kas aš šiandien būsiu? Tu būsi šiandien e-mobilumo projektų vadovas. Kas tas yra? Bet gražiai skamba, to paaiškinsiu. Tu turėsi sutvarkyti elektromobilių stoteles ir jas prižiūrėti. Niekada nesu nei krovęs, nei ką. Kaip reikia krauti iš viso automobilį elektros? Tai va, atvažiuosim ir parodysiu. Viską pamokysit parodysiu. Taip. Labai gerai. Tai Antanai, kaip tu manai, kiek kainuoja nuvažiuoti 100 km su elektromobiliu? Kiek kainuoja... Jeigu ant benzino 10 kokie eurų, tai čia... Čia labai priklauso, kaip tu važiuosi. Jo, bet nu tipo plus minus 10 eurų, jeigu ant benzo, sakyčiau... Čia mieste. 3 eurai. O kaip paskaičiavai? Nežinau. Šiaip iš tikrųjų, tai labai panašiai. Rintai? Jo. Mano spėjimas buvo labiausiai random, kai pasakė, kiek kainuoja 100 km ir aš sakau, 3 eurai, tiesiog. Ir sako, jo, teisingai, kaip apskaičiavai ir aš nežinau, kaip tiesiog. 3 eurai kainuoja 100 km, kai man kainuoja virš 10 eurų. Tai dar didelis pliusas elektromobiliam. Oho, koks įdomus jausmas. Tai toks kaip, matai, mes dar įkalniai čia buvom, erdvėlaida. Grinai, eik tu geras, net prispaudė prie sėdynės. O tai gerai, šitas automobilis, bemsas, ane šitas? Posūkis rodo. Posūkis rodo, yra komplektacija. Taip, čia elektromobiliuose kažkaip jie yra į komplektaciją posūkis vis gydėbe. Bent tiek. Kokios Antanai naudas gauna, tarkim, naujas elektromobilio vairuotojas, na, įsigijęs elektromobilį? Kodėl jam apsimoka įsigyti, kaip tu manai? Gal esi girdėjęs kažką tai? Kodėl apsimoka? Gerai. Nėra kamščių. Kamščiai yra, bet tik tose vietose, kur autobusų juostos yra, ten gali... Nu taip, bet nu tu gali važiuoti vat kitą juostą, ne? Net ir šį gamtos. Čia iš tikrųjų irgi didelis pliusas, nes miestuose yra didelė žmonių koncentracija. Ir tu realiai neišmeti jokių kengsmingų, nuo padangų, bet šiaip labai minimaliai, bet nėra tų CO2 ir NOx'o. Jeigu tu turi, tarkim, elektros lemputę, 50 W, kur išviečia 20 valandų, tai tu jinai suvartos 1 kWh. O 1 kWh Lietuvoje kainuoja apie 15 centų, na, taip labai grubai.
Tai, va, tai elektromobilis nuvažiuoja 100 km sunaudodamas nuo 15 iki 30, gal 25. Man, žinai, įdomus klausimas, kodėl, va, pavyzdžiui, elektromobilyje, ne, jie nėra labai išvaizdus. Kodėl? Va, man irgi visą laiką toks klausimas, šitas nubaisus. Nu, va, kodėl? Įparkuota kaip tikras bemsas. Skersiau. Įmu šitą, ne? Duodu tau raktą. Čia vadinasi RFID raktas. Koks raktas? RFID. Kas stotelė tavęs pažintų, tai tau reikia su jie kažkaip susidraugauti. Tai gerai, aš šitą tada... Nu, gali pabandyti. Čia kas čia varva? Benzinas. Kad ne tokios jungtis, žinokit. Šita jungtis yra skirta šademo, būtent jie kraunasi Nissan Leafai, didelė dalis ir keli hybridai. Tai visas pagrindas, kuo elektromobiliai Europoje naudojami, tai būtent CCS jungtimi. A, tai reiškia? CCS yra va šita va jungtis, ten yra... A, tai ne šitas? Ne, ne šitas. A, šitas okay. Yra būtent Leafam ir keliem kitiem hybridam. Kas dabar? Tai dabar dar reikia pasakyti, kad... O, žiūrėkit, šviečia. Taip. Sprūginėčiau kažkas, nu gerai. Nu ką, Antanai, išmokai pakrauti elektromobilį, važiuosim pas klientą, išbandyti įgūdžių tavo. Nu, šiaip ne taip pasisekė, galim važiuoti bandyti. Manau. Kartais pasitaiko, kad patys savininkai nežino, kaip krautis, tai su Antanu pabandysim patikrinti. Ar elektromobilis veikia? Aha, bet čia, žinai, jau toks gražesnis elektromobilis. Taip, jungtis tokios pačios matau. Čia. Ne? Gerai, šitą jungtimu. Nu ką, veikia? Ok, checking. Čia, žinai, Pamokė, aš ateinu, čia viskas veikia, kažkas skundžiais, kad neveikia. Antanas atėjo, visio, sutvarkė, va. Jūs. Gerai, pasirodo, nėra taip viskas gerai. O dabar nežinau, ką daryti. Gerai, Antanai, duok man pabandyti, žiūrėsim, ar gausis. Nu, gerai. Prašau. Kartais iš antro karto suveikia. Aha. Dabar turėtų ten užsidegti? Charge problem. Kažkur problema yra, žinokit, vis tiek. Kitas variantas patikrinti su savo, su kitu automobiliu, pasižiūrėti ar krauna. Aha, prisidedu šiek tiek prie darbo. Aha. Yes! Gavom užklausą iš kliento, kad jam nepavyksta pasikrauti elektromobilių stotelės, o matome, kad viena stotelė yra offline. Aha. Ir šiandien vyksta kaip tik elektromobilių lenktynės, tai būtų puiku, kad pavyktų tą stotelę sutvarkyti. Gerai, nu, nežinau, kiek aš ten sutvarkysiu jos, bet padėsit, gerai? Gerai. Gerai, tai iš karto ir važiuojam, ne? Taip. Nu ką, atvažiavom į vietą prie Baltojo tilto ir šito aikšteliai sakė klientas, kad neveikia stotelė, a ne? Tikrai taip. Tai man iš pirmo reikia pabandyti pakrauti, a ne? Aš priliečiu. Tai man šitas spausti, a ne? Gerai. Jau kaip profas varau čia. Aha, įkrovimo stotelės sutrikimas. O visas linksmumas. Žiūrėti. 15003. 15003. Atsiminsiu. Taip, 15. 15. Va, radau. Auxiliary breaker open. Tai čia reikia atsidaryti stotelę ir žiūrėti. Vat reikėtų kreipti dėmesį, vat yra Q2 parašyta ta vieta, kur yra problema. Tai mes dabar kompe susiradom klaidą, ne, ir dabar reikia eiti į stotelę pačią vidų, ne? Taip. Okay. Čia jinai, matai, yra po įtampą. Dabar iš tolo žiūrim. Tai yra čia daug visokių reikalų. Yra pagrindinis jungiklis. Jeigu kažką, tai tik tai darom.
tai tą jungiklį atsijungiu, na, kad, kad būtų saugu dirbti. Aha. Tai dabar įtampa ateina iš įvado iki čia, o čia visa kita yra, yra saugu, nes nėra, nėra įtampos. Q2, sakėt, įsiminti. Taip. Įsiminiau Q2. Kas dabar? Aha. Kas dabar? Taip jaučiuos tai daug padarysi. Automatą atstatėjai, jeigu kartais būna dėl viršytampių gali automatą suveikti. Jeigu pradėsim krauti ir automatas suveiks vėl, tai tada jau reikės detaliau gilintis ir ieškoti. Vėl žiūrėti klaidų, ne? Taip. Jaučiuosi labai daug padaręs kažkodėl. Nu gerai, bandom. Tikrinama, pasiruošę, jungiam. Prašau. Gerai, jungiasi. Tikrovė. Tai viskas? Šunu, gerai padirbėjai. Gal dabar vykstam iki lenktynių? Į lenktynės. Važiuojam, aš jau pilnas jėgų. Taigi, atvažiavome į elektromobilių varžybas, o kadangi aš noriu būti geras elektromobilių specas, man reikia žinių, o jų aš dar nelabai turiu. Todėl eisime pasikonsultuoti, paklausinėti žmonių, kurie tai išmano. Eime. Tai o ką jūs čia veikiat, lenktyniausi? Taip, visada galvoju, kad reikia ne tik pavažinėti, bet azartiškai palenktyniauti. Tai manau puikiai galimybė ir žiūrėsim. Ką žinot apie elektromobilių šiaip? Kad jis elektra varomas. Kad... Ir tiek. kad nereikia užpilti kūrą. O kaip manot, jeigu, tarkim, kažkas atsitinka kelyje, ar galima traukti su trosu elektromobilį? Kažkiek galima. Neatsimenu, kiek, man atrodo, iki 5 km. Geras klausimas, nežinau tikrai. Turbūt ne, automatai turbūt netraukiami. Prieš lenktynės pakalbinau keletą dalyvių. Ir man labai buvo įdomu, jeigu pasibaigė elektra autostradoj, ar gali su trosu tave patemti? Ir man atsakė, negali. Kitas pasakė, kad 5 km gali, o Simonas pasakė, kad iš tikrųjų gali tempt. Tai aš nieko nebesuprantu, tai gali ar negali. Kaip manai, ar tarkim privažiuoji prie merginų, su Tesla ar su Bemsu labiau pakabinsi? Ne, aš galiu iš viso su paspirtuku privažiuoti. Ai, vis tiek, ne? Nesvarbu automobilis. O jūs matėt, kas vyksta po kapoto elektromobilio? Na, aš iš tikrųjų aš dar net nežinau, net kaip jis užsiveda. Kur variklis čia randasi? Čia eina atidaryti ar ne? Oho, nieko savo, visai kitaip nei bomba. Čia šito net atidarinėti šiaip elektromobilio nereikia, užtenka krautis, negenda. Jis negenda? Jo, elektromobiliai negenda, tiek žiūrėkit, nėra tokių detalių, kas gestų kaip vidaus degimo. Kas mane labiausiai nustebino elektromobiliuose, kad beveik niekas negenda. Ir kai paklausiau apie gedimus, man atsakė, kad dažniausiai reikia keisti tiesiog langų skystį. Čia yra geriausias dalykas. Tai gal ir verta turėti elektromobilį. Ir kiek laiko krauna? Pasiėmiau pakankamai pilną. Šiaip jeigu nuo nulio, tai gali užtrukti 6-8 valandas priklausomai nuo baterijos pačios. O tarkim, jeigu važiuoja tarkim į Palangą iš Vilniaus, vis tiek reikia kažkur stoti, kad pasikraut? Šita mašina 64 kW baterija, tai praktiškai be sustojimo tvarkingai važiuojant galima nuvažiuoti. Ai, galima net be sustojimo nuvažiuoti. 100% 400 km. Tai čia be problemų. Šiandien Antanui sekėsi iš tiesų labai puikiai. Sutvarkėme 2 elektromobilių stoteles. Antanas greitai mokosi, iš pat pradžių gal sekėsi kiek sunkokai, bet po to labai greitai viską perprato. Tai per visą dieną visai nemažai išmokau, buvo linksma, buvo įdomu ir sutaisėm keletą stotelių, pažiūrėjom klaidas, pakrovėm automobilius ir jeigu kažkada įsigyčiau automobilį elektrinį, tai tikrai nebereiktų pamokėlių, pats mokėčiau ir kitam padėčiau, jeigu reikėtų. Šiandien atlikome tik tai dalį darbų, ką standartiškai daro e-mobilumo projektų vadovas. Didžiąją dalį darbo dienos yra praleidžiama šalia prie kompiuterio. Problemos yra šalinamos nuotoliniu būdu. Prie stotelių yra įmanoma prisijungti per nuotolį. Jeigu jos užkimba ar neišeina klientam pasikrauti, tai galime mes jas perkrūti nuotoliniu būdu ir taip dažnai problema išsisprendžiama. Yeah.
ką išvažinėjo paskutiniai automobiliai į lenktynės. Šiandieną iš tikrųjų daug sužinojau apie elektromobilius, kaip sutaisyti stotelę, kaip pakrauti automobilį ir apie pačią įmonę Ignitis. Tai noriu paprašyti jūsų, pakomentuokite apačioj, ką jūs manot apie elektromobilius ir čia ir užbaigsim šitą video. Labai ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo aš Antanas ir aš jums sakau iki greito. Iki. I can help but it's gone.